pažinimai. Sveiki, su jumis pažinimai ir aš, Viktorija Urbonaitė. Keistas dalykas tas pašaukimas. Profesijas ir veiklas renkamės labiau pagal prestižą, algos dydį, žinomumą arba naudą. Ir jau retai besakome, kad štai žmogus rado savo pašaukimą, tarsi kažkokią užduotį, misiją, kurią turi per gyvenimą išpildyti. Jeigu jūs gatvėje sutiktumėte mano laidos herojų Jokūbą Mariją Goštautą, vargu ar taip iš karto ir pagalvotumėte, kad šis jaunas vyras yra kunigas ir vienuolis. Tad pasiklausom muzikos, o tada pasikalbam apie šiandien tikrai nemadingą ir dar daugam nuostabą keliantį dvasininko pašaukimą. Pažinimai. Mėly mano klausytojai, su jumis laida Pažinimai ir aš laidos vedėja Viktorija Urbonaitė. Ir mano svečias, vienuolis dominikonas, kunigas Jokūbas Marija Goštautas. Labas, Jokūbai. Sveiki visi. Jokūbas yra mano draugas, todėl mes abudu vienas kitam sakysim tu, todėl nenustepkit. Ir jeigu jūs dabar galėtumėte matyti arba bent jau įsivaizduoti, prieš mane esantis laidos pašnekovas yra apsirengęs baltų abitų, tokių ypatingų rūbų, kuris iš karto jį išskiria iš minios. Jokūbai, kai tu apsirengiai tuo baltų abitų, ar tai buvo tavo gyvenimo svajonė būti vienuoliu? Kai apsivilkau abitą, pirmoji mintis buvo, kad tai yra mano. Tavo rūbas. Tai yra mano rūbas.
Nežinau, ar aš svajojau būti vienuoliu, ta prasme, nuo pradžių. Tai aš ištiko gyvenimas, ta prasme, ištiko va, ta tiesa apie mane patį ir supratau, kad tas rūbas, kuris simbolizuoja tą gyvenimą, tai yra mano. Ir šitas gyvenimas yra mano. Nes klausimas, kurį dažniausiai žmonės mums užduoda, tai ar jaučiatės savo vietoje? Tai yra klaidingas klausimas. Kodėl? Todėl, kad teisingas klausimas yra, ar tu jautiesi tu šitoje vietoje? Savimi. Ar jautiesi savimi? Ar tikrai išgyveni save vat, būtent kaip pilnatvę? Bet Jokūbai, ar ne tą patį žmonės turėtų klausti ir kaip, pavyzdžiui, yra poroje, ar tu esi savimi? Be abejo, būtent. Ta prasme, klausimas nėra, ar šeima yra tavo vieta. Ne, tai ar tu esi iš tikrųjų tu, ta prasme, tu savo pilnatvėje esi būtent tai, kas tu turi būti. Išgyveni tą pilnatvę. Aš žinau, kad tu norėjai būti mokytoju. Tai, na, kaip ir nėra labai toli nuo kunigystės, bet yra. Ar ne? Kaip ten buvo su ta vaikystės svajonėm? Taip, mano vaikystės svajonė buvo mokytojystė, mokytojavimas. Norėjau būti istorijos arba geografijos mokytoju, bet supratau galiausiai, kad tai yra tik tais sritis gyvenimo. Ta prasme, istorija yra mūsų pasaulio dalis. Tai yra mūsų praeitis, mūsų dabartis, mūsų ateitis, kuri taps istorija. Geografija, tai na, kalbam apie pasaulį tą patį. Bet norėjusi vat, būtent gyventi ir kalbėti žmogui apie žmogystę. Ar tavo kunigystė, vienuolystė, jie atėjo, nežinau, per sapnus, per kažkokį tą pakalbinimą? Nes kas tas pašaukimas yra? Ar atrodo, kad na, kažkas šaukia? Tai ar tu tą balsą girdėjai? Kas su tavim atsitiko? Su manim tikrai nebuvo kaip su Samueliu, kurį Dievą šaukė. Jis iš švento rašto, kad jisai pradžiai net pažino to balso, galvojo, kad jo mokytojas šaukė, bet pasirodo Dievą šaukė. Iš tikrųjų, man atrodo, labai dažnai, kai kalbam apie pašaukimą, atrodo, kad na, žiūrint į tą savo praeitį, matome tarsi planą, ar ne, kad dėliojosi, vat būtent etapas po etapo, aš galėčiau sakyti, kad nuo šito nebuvo. Ta prasme, viskas susidėjo į vieną ir aš supratau, kad tai yra būtent tai, ko man reikia. Ką aš noriu pasakyti, kad iš mūsų planų Dievas dažniausiai pasijuokia dėl to, kad jisai yra tas, kuris mėgsta džiazuoti. Ta prasme, vat būtent susitikimai, įvykiai, pažintis, atradimai gyvenime, vat būtent susideda į tam tikrą mozaiką, kurią tu pamatydamas, žvelgdamas į kurią iš šalies, tu pamatai, wow, šitai mane atvedė iki čia, iki šitos lenkščio. Ir dabar aš galiu apsispręsti, ar aš noriu toliau tęsti tai, ar ne. O koks buvo tas kertinis momentas, kai tu apsisprendei, kad tu nori siekti kunigystės, nori siekti vienuolystės, nes, na, tuo metu tikrai nebuvo nei čia labai daug tų vienuolių, nei kažkaip labai populiaru ir madinga. Man atrodo, kad apskritai, na, ta kunigystė šiandien dar vis dar yra toks nuostaba ir antakius pakeliantis dalykas, ar ne? Tai ir man buvo antakius pakeliantis dalykas. Ta prasme... O tu pažinojai kunigų taip asmeniškai? Kunigų asmeniškai nepažinojau, bet reiškia, tai ką aš turėjau, jau žengdamas žingsnį link kunigystės, tai patirtį, kurią pats gavau, ta prasme, maldos patirtį, maldingumo patirtį, gal šitaip reikėtų sakyti, iš mano močiutės. Atrodo, klasikinis variantas, kuomet močiutės perduoda tikėjimą, bet aš netgi sakyčiau ne tai, kad tikėjimą, bet va tą pamaldumą. Ir mano gyvenime buvo du etapai. Pirmas etapas, kuomet aš nusprendžiau, kad mano gyvenimas bus kunigystė, aš tai palikau. Ir buvo antras etapas, kuomet aš nusprendžiau, kad mano ateitis yra vienuolystė, su kuria atėjo ir kunigystė. Tai yra įdomus dalykas. Aš pradžioj seminarijų mokiausi, išėjau iš seminarijos ir
atradau, vat būtent, kad mano ateitis vat yra siejama su kažkokiu kitokiu keliu, bet atrodo, kryptis ta pati, bet kelias visai kitoks, kurį aš pasirinkau. Radikaliai kitoks. Radikaliai kitoks. Tai vat ta maldingumo patirtis, iš močiutės gauta maldingumo patirtis, jinai mane atvedė iki kunigystės. Ta prasme, aš norėjau dalintis su žmonėmis, vat būtent, kas buvo man svarbu. Man buvo svarbu sakramentai, man buvo svarbus krikštas, man buvo svarbus vat būtent tas išgyvenimas ar neatsistojimo savo tiesoje priešai save patį Dievo akivaizdoje per išpažinti. Matai, tas toksai vat kunigo kaip dalinančio bažnyčios dovanas patirtis, tai mane atvedė iki kunigystės, bet keliaujant vat link kunigystės seminarijoje, aš supratau, kad tas Jėzus, kurį aš po truputį vis labiau pažįstu, jisai kalba apie kažką daugiau. Ta prasme, ne tik bažnyčios, ta prasme, sakramentinis gyvenimas, ne tik dovanos, ne tik tarnystė per sakramentus, bet tai yra vidinis perkeitimas manęs paties. Ir tu pasirinkai stoti į Dominikonų ordiną. Taip. Dominikonai pagal seną tradiciją vadinami pamokslininkų ordinu. Taip. Ir šiandien žodis pamokslininkas, tai neskam, jis turi tokią blogą konotaciją. Sako, tai. Nepasakok, tu čia man nepamokslauk. Ir vėl jis čia pamokslauja, ar ne? Tai ką reiškia būti pamokslininku 2023 ir taip toliau? Ko gero, šitam periodui, kurį mes vadinam 2023 metai, geriausiai tinka vieno mūsų dominikono iš 13 amžiaus pasakymas. Gerai. Tomo Akviniečio, kuris, na, lotiniškai skamba, ne visi suprasit, bet aš išversiu, pasakymas contemplata alis tradere. Reiškia, nešti kitiems savo kontempliacijos vaisius. Kas yra kontempliacija? Kontempliacija, vat, yra tas tikėjimo išgyvenimas savo vidumi. Ta prasme, ką Tomas Akvinietis sako, kad jūs esat pamokslininkai, tai reiškia, tai, ką neša žmonėms, nėra tik informacija, nėra tikėjimo tiesos, nėra katekizmas, nėra jūsų išmastyta kažkas apie Bibliją, dar kažkas. Studijos kažkokios. Taip, ne tik studijos, bet pirmiausia, studijos su savimi. A. Tiesoje su savimi Dievo akivaizdoje. Nesi tu pavyzdžių turi dar rodyti, ar ne? Ir neištenka. Be abejo, todėl vat pirmieji Dominikonų vienuolynai, ir tradicija tęsiasi net keletą šimtmečių, buvo vadinami net ne vienuolynais, buvo vadinami šventasis pamokslavimas. Tai reiškia, pats vienuolynas, šita bendruomenė, šitų brolių, jau patys iš savęs jie kažkokią žinę neša. Ir tai man buvo iš tikrųjų vat toks didžiulis suvokimas, kad aš gyvenu tuo, būtent tuo santykiu ir su Dievu, pirmiausia, su savimi pačiu, atpažindamas save Dievo akise, atpažindamas save žmonių akise, ir tą patirtį aš dalinuosi su kitais. Aš nešu ją. Tai pamokslininkas pirmiausia yra tas, kuris pats savyje išgyvena viską. Ir galiausiai tuos vaisius, kuriuos augina, jis dalinasi jais su kitais žmonėmis. Tai pirmiausia, vat būtent mes šiuolaikiniai pamokslininkai labiausiai prabylame žmonėms būtent per ne tik, aš nesakyčiau, liudijimą, gyvenimo būdą. Mūsų gyvenimo būdas kalba ir pašaukimai atsiranda būtent todėl, ne dėl to, kad mes gražiai šnekame ir toliau, bet pirmiausia, kalbėjimas apie tai, kuo mes gyvename. Kažkokia tiesa. Ar... Taip, vat būtent tai Dominikonų ordino vienas iš šūkių yra veritas, reiškia tiesa. Ta prasme, Dominikonas nėra tas, kuris ateina ir sako, aš žinau tiesą, dabar tu manęs paklausyk. Ne, jis yra tas, kuris ateina, sako, man atrodo, yra tiesa. Keliaukim kartu. Ta prasme, aš kalbėsiu, vat, kas man yra tiesa, kaip aš išgyvenu tą tiesą, tu kalbi apie tai, kaip tu išgyveni tą tiesą, ir vat ieškokime to kelio kartu, kuris mus atves. Jūs klausotės laidos Pažinimai, čia Viktorija Urbonaitė ir mano svečias, vienuolis dominikonas, kunigas Jokūbas Marija Goštautas. Trumpai pasiklausykime muzikos, pokalbį pratęsime netrukus. Toli prie žalio vandens už gyrių jūrų, žinau, mano laimė gyvens, kur sau išbūti.
pažinimai. Su jumis pažinimai ir Viktorija Urbonaitė ir mano svečias, vienuolis dominikonas, kunigas Jokūbas Marija Goštautas. Prieš pat muzikinę pertraukėlę Jokūbas sakė, kad svajojo būti mokytoju, o staiga tapo kunigu ir vienuoliu. Ir vienuoliu pamokslaujančio ordino dominikonų. Ir kad pamokslavimas vis dėlto yra labiau kalbėjimas apie tiesą, o ne vien tik apie studijas ir na, išmoktas frazes iš knygų. Jokūbai, tu esi prieš mane na, tuo balto abitu ir dėja, čia ne televizija ir klausytojai negali kaip žiūrovai matyti tavęs, bet tas abitas, jisai, na, man atrodo, žmonės, kurie tave sutinka Lukiškių aikštėje, nes jūs esat prie pat Lukiškių aikštės vienuolynas, ar ne, ir tarsi tai neatskiriama ir Vilniaus dalis yra tie balti abitai besiplaikstantys vėjyje. Kiek čia yra iš tikrųjų vienuolinio gyvenimo, kaip aš dabar pasakoju, kiek čia yra romantikos ir kiek čia iš tikrųjų yra, na, sunkaus juodo darbo? Juodo darbo ar juodo gyvenimo? Balti abitai juodas gyvenimas. Ta prasme, žinoma, romantikos, yra tos romantikos, aišku, kad yra, bet, nu, bet gyvename vat, būtent žmonių bendruomeniai. Vyrų bendruomeniai. Mhm. Kur ta romantika, romantikos, sakau, vat, kartais išeini tamsoj, ar ne, naktį į lauką. Mhm. Ir gali sakyti, eik tu savo kaip tamsu, ta prasme, nors į akį durk, žinai. Bet reikia šiek tiek pakelti akis į viršų ir pamatyti, ten tokių švytinčių taškelių yra daugybė. Tai vat toksai yra, man atrodo, ir vienuolio gyvenimas, kad mes renkame gyvendami bendruomeniai, gyvendami su žmonėmis, kalbėdami, dalindamiesi tuos vat romantikos taškelius. Mm-hmm. Ta prasme, bendruomeniai patirtis, ta prasme, pasidalinimai. Kai broliai, pavyzdžiui, susipyksta ir sugeba vieną vakarą atsisės kartu, išsakyti viską, viskio išgerti kartu ir išsakyti viską. Tai vat būtent išgyvenimas tos bendrystės, žinai, ta prasme, kad mes vat esam bendruomenė, mes esam šeima, mes esam broliai, žinai, čia suburti, tas pats Kristus mus jungia, tas pats abitas mus jungia, tas pats gyvenimo būdas mus jungia ir tai yra nuostabu. Nepaisant to chaoso kartais, kuris užsitęsia periodais, žinai, ilgais, ten kokio svarbiausias mūsų gyvenimas, matai, yra ir maldos, ir bendrystės, ir dalinimosi, ir studijų, bet kiek yra to kasdienio, žinai, kasdienių dulkių, kurios yra statybų reikalai, bažnyčios priežiūra, aš esu vienuolyno iždininkas, man pareina kartą per mėnesį visos sąskaitos, kurias reikia apmokėti už elektrą, už šildymą, ten darbuotojams mūsų, kurie dirba pas mus atlyginimus mokyti. Taip. Tai čia nėra visai romantikos. Ta prasme, aš su matematika buvau didžiausias priešas. Ir dabar aš turiu dirbti vos ne buhalteriu, bet, na va, ir, bet, bet yra gyvenimas. Bet tu dabar sugrioviai tokią iliuziją ir stereotipą, na, kad jūs tokie esat šventi jau nuo gimimo ir niekada nesipykstat, greičiausiai nevalgot, grindų neplaunat ir visa kita. Visa tai vyksta. Taip. Ir jūs pykstatės tarpusavį, konfliktuojat. Aišku, kad būna konfliktavimo. Gal ne tokio konfliktavimo, kiek apsižodžiavimo, nes, žinai, vis tiek gyvenam kartu. Trintis kažkokia. Trintis ir svarbiausia, per ilgus metus apsitrinam, tai nėra, žinai, kad ten susitinkam ir dabar mušime, žinai, tu mane suenervinai, aš tau taip. Fanarai taisys. Ne, apsižodžiavimai būna, ta prasme, būna netgi kaip... kaip šeimose vadinami, nekalbadieniai irgi būna. Bet, na ką, ieškai būdo, kaip išeiti iš to. Kartais aš sakau, paprastas momentas, kai atrodo, nu, vat, yra tylos periodas kažkoks ir nueini pas brolius, kai išeinam pasivaikščioti, žinai. Arba išeinam, einam į barą, alaus atsigerti, žinai. Ta prasme, kartais reikia mokėti žengti pirmą žingsnį ir kai, netgi kai susipyksti su broliu, aš sakau, netgi, pavyzdžiui, kai brolis yra kaltas, nueiti pačiam pirmam atsiprašyti, žinai, ta prasme. Vat, šito aš išmokau netgi ne vienuolyne anksčiau, ta prasme, su draugais, vat, būtent, kad
ta draugystė vis tiek jinai išlieka, ir, bet tu turi ieškoti vat, būtent tų tarpelių, pro kurios vėl gali sugrąžinti santykį, tai koks jis buvo. Čia kaip to žvaigždutės, ar ne, dangus? Be abejo. Tai, taškiukų ieškojimą. Jo, jo. Kai pristatau tave ir sakau Jokūbas Marija, kodėl tu turi du vardus? Visų pirma, jeigu būtumėt pamatę mano pasą, kai man prieš kokius dar 2-3 metus, jūs nebūtumėt radę nei Jokūbas, nei Marija. O koks tavo tikras vardas? Mano vardas yra Artūras. Tai tave tėveliai pakrikštijo Artūru? Mane Artūro Antanu pakrikštijo. Mhm. Tai dabar pase aš esu Artūras, Jokūbas Artūras, Marijos nėra, nu, įstatymai neleidžia tokio dėti vardo, bet ta prasme, iš tikrųjų, kodėl atsiranda tie vardai, kažkaip, ar mes slapstomės kažką nuo valdžios, žinai, nuo policijos, kad įstoji į vienuolyną, kad tavęs nepersikėtų. Ne, iš tikrųjų, tai ateina būtent iš tos vienuolinės tradicijos, kai tiesiog, kai vienuolyną įstodavo žmogus, jisai pirmiausia, ką gaudavo abitą, abitas, vat, būtent ta tunika, tas ilgas rūbas ar ne iki žemės, jisai simbolizuoja naujo gyvenimo pradžią. Tavo naujas rūbas, naujo gyvenimo pradžia. Ir tai nereiškia, tu išsižadi seno gyvenimo. Ta prasme, neišsižadi savo istorijos, tu išsižadi būdo, kuriuo gyvenai. Ir dabar, žodžiu, prasideda naujas etapas, ir šitas naujas etapas yra pažymimas tavo globėjų. Tu pasirinki globėją, kas tave saugos, vat būtent šitam naujam periode, ir aš pasirinkau šventąjį Jokūbą. Šventasis Jokūbas yra, na, žinom, kad vienas iš apaštalų, bet man labiausiai kalbėdavo Jokūbas iš Senojo Testamento, patriarchas, nes yra, reiškia, mes lietuviškai verčiam Jokūbas ir Senajam Testamente ir Naujajam, bet iš tikrųjų Senajam Testamente turėtų būti Jakobas. Mhm. Ir Jakobas reiškia sukčius. Ha, tai tas, tau Jakobas labiau. Man yra labiau Jakobas, nes vat būtent Jakobas jisai tampa, jeigu skaitytumėt vat pradžios knygą, jisai tampa Izraeliu. Reiškia, yra perėjimas. Kada įvyksta tas perėjimas? Jo transformacija, kada įvyksta tuomet, kai Dievas jį sužeidžia, kai vyksta kova. Bet tu nori pasakyt, kad tas Dievo sužeidimas reiškia, kad kartais mums skauda tam, kad atsitiktų kažkokie ypatingi dalykai? Ne tai, kad skauda, kad įvyktų ypatingi dalykai, bet Dievas sužeidžia tuomet, kai parodo tiesą, koks tu esi. Aha. Čia yra sužeidimas, ta prasme, ne nelaimė kokia įvyksta, bet tu tiesiog staiga netikėtai supranti, kad tavo kelionė iki šiol, jinai buvo vienokia. Ir tu dabar save pamatai Dievo šviesoje. Ar tai reiškia, kad kai būna krizės kažkokios, ar ne, nu tokios duobės. Taip. Netikėti periodai, kad mes tada, juk tada ir yra, kam skambinsi, kas tau yra brangu, taip, kas tau rūpi. Jo. Tada labai išiškėja. Jo. Artimo žmogaus netenki ir staiga mirties akivaizdoj tu viską supranti ir apie save ir apie kitus. Taip, nes pats žodis krizė ką reiškia? Ką reiškia? Krizė reiškia apsisprendimo momentą. Arba gyvensi, arba mirsi. Arba gyvensi, arba mirsi. Tai vat ir krizė, vat yra tas pasirinkimas, kuri dabar kryptis tavo bus. Mhm. Ar ta prasme į pragarmę, išgyvenant tą krizę, arba ieškant į ką įsikipti ir kylant į viršų. O tu pats esi išgyvenęs vienuolinę būdamas krizių? Ne tik vienuolinę. Pirmoji mano krizė įvyko tada, kai reikėjo apsispręsti, ar aš noriu būti vienuoliu. Kaip jinai atrodo, ta krizė? Ta prasme, aš supratau, keliaudamas seminarijoje link kunigystės, kad tai yra ne mano kelias, tai yra ne man, ir reikėjo apsispręsti, vat būtent, ko aš noriu. Ir tai buvo skaudus momentas, nes ta prasme, aš buvau įsitikinęs, kad dabar aš keliausiu ir keliausiu iki galo. Ir pabaigoje būsiu šventas, būsiu šventas kunigas, dirbsiu, nežinau, Žemaitijoje, kur nors kokioj parapijoje ir viskas. Ir staiga Dievas sako, dabar aš tau tiesiog atversiu duris ir pamatysi, kad čia ne tavo kelias. Bet čia baisu. Tai yra baisu.
tai yra baisu, bet kiek daug meilės visame tame. Ta prasme, Dievas atveria duris ne tam, kad mane išgąsdintų, bet tam, kad parodytų, žiūrėk, kaip aš tave myliu ir aš noriu parodyti vat, tave dabar. Atsistok, tu mane žiūrėk į mano veidą, aiškiai, Dievo veidą. Aš prisimenu, tai buvo būtent momentas, kai tiesiog adoracijos metu bažnyčioje išstatytas švenčiausias sakramentas. Mhm. Aš žiūriu ir matau ne švenčiausią, bet matau savo atspindį. Iš tikrųjų, galbūt ereziškai skamba, ta prasme, žiūri į Kristų, matai save, aš būčiau Kristų. Ne, bet tu matai savo atspindį ir tu matai, ir tame suvoki, kad Dievas sako, dabar vat, sustosim, tiesiog sustosim, ir dabar aš paliksiu tave vieną, ir tu apsispręsi, ką tu nori daryti. Dabar mes irgi sustosim. Su jumis laida Pažinimai ir Viktorija Urbonaitė ir vienuolis dominikonas kunigas Jokūbas Marija Goštautas. Labai trumpai pasiklausome muzikos. I wish to heaven at visiting hours, so I could just show up and bring the news that she's getting older. And I wish that you met her, the things that you learned from me, I got them all from you. Can I just stay a while and we'll put all the world to rights? The little ones will grow and I'll still drink your favorite wine. And soon they're going to close, but I'll see you another day. So much has changed since you've been away. I wish that heaven had visiting hours, so I could just swing by and ask your advice. What would you do in my situation? I haven't a clue how I'd even raise them. What would you do? 'Cause you always do what's right. And we just talk a while until my worries disappear. I'll tell you that I'm scared of turning out a failure. You'd say, remember. You've been visiting hours, and I would ask them if I could take you home. But I know what they'd say, that it's for the best. So I will live life the way you taught me and make it on my own. I will close the door. Since you've been away. Pažinimai. Čia Viktorija Urbonaitė ir laida Pažinimai. Ir svečiuose vienuolis dominikonas kunigas Jokūbas Marija Goštautas. Prieš pat muzikinę pertraukėlę Jokūbas sakė, kad yra patyręs tokią krizę, kur stovėjo ir išgyveno
žodžius, kad dabar mes čia sustosim. Kas yra tie žodžiai, kas juose telpa, sustosim? Ypač, kai tu turi pasirinkt, ką tu toliau darysi su savo gyvenimu, ar ne? Čia nepasirinkimas tarp to, ar tu būsi IT specialistu, ar gydytoju tapsi. Ir ten yra svarbu. Bet čia, šią akimirką, buvimas kunigu, vienuoliu. Aš dažnai kartuoju žmonėms, kad, reiškia, Dievas yra tas, kuris niekuomet neskuba. Ir tas dabar sustosim. Iš tikrųjų, man tai buvo ne šiaip krizės patirtis, tai mano buvo, ko gero, giliausia maldos patirtis. Ta prasme, kas iš esmės yra malda ir visose tradicijose, tiek krikščioniškose, tiek ne, malda yra sustojimas, tiesiog sustojimas. Ir kas vyksta to sustojimo metu? Tai aš žiūriu į jį, jis žiūri į mane. Ir va taip bežiūrėdami mes vienas į kitą ir laukiame. Laukiame. Ir tuomet iš tikrųjų labai daug dalykų susideda. Pradeda suktis įvairiausios patirtis, prisiminimai, dabartinės santykiai, tavo maldos patirtis, tavo istorija, tavo skausmai, tavo džiaugsmai, viskas čia sukasi. Ir tu supranti, kad tu viso šito Dievui neišsakysi. Ta prasme, jis viską žino. Ir tuomet ateina vienas ir labai paprastas dalykas – vardas. Vardas ko, kieno. Aha, kieno. Man tai atėjo Jėzus. Kai tu sakai, kad prisiminiai visokius santykius, žmonės ir taip toliau, negi niekada nebuvo, kad, na, pavyzdžiui, kažkokia mergina, apie kurią tu galvoji ir sakei, bet norėčiau šeimos su jie. Tai va tuo momentu ir sugrįžo. Mhm. Viskas sugrįžo, ta prasme, kai sakau, sugrįžo visi santykiai, tai ir tai sugrįžo, ar ne? Mhm. Mąstymas, o gal šeima, o gal vaikai. Taip. Šiaip aš myliu labai vaikus. Mhm. Ta prasme, va, džiaugiuosi mūsų bendruomeniai. Daug norėtum vaikų. Būti tėtis, norėjai kada ne. Norėjau būti tėčiu ir dabar džiaugiuosi, kad galiu būti tėčiu tiems tų žmonių, vat, tom Taip. Šeimoms, kurios ateina pas mus. Ir ta prasme, vat būtent, ir visa tai sukasi aplinkui. Ir tu išgirsti, net, sakau, net ne tai, kad sąmoningai ištari, bet išgirsti vardą, kad gali išgirsti vardą tenais... Merginos? Vaida, žinai, Vaida vardas. Janina. Janina, žinai, Petronėlė. Bet tu išgirsti Jėzaus vardą. Ir tuomet man toks labai gilus suvokimas, kai Jėzus sako, aš esu kelias, aš esu tiesa ir gyvenimas. Tas jausmas, kai tu išgirsti tą vardą, čia jis kaip perskrodžia tave, kas atsinka? Perskrodžia. Perskrodžia, bet ta prasme perskrodžia ne tai, kad suvokimą, bet ta prasme netgi pajunti savimi pačiu. Bet gal žmonės klauso ir sako, tai čia, nu, bet čia tau gal su galva negerai. Taip, aišku, kad žmonės gali taip pagalvoti. Mm-hmm. Nežinau, ar reikėjo man eit išsitirti paskui, bet aš nejau tiesiog. Mm-hmm. Ta prasme, aš tai skamba kaip patirtis, ar ne? Taip. Bet pirmiausia, tai yra suvokimas. Suvokimas. Ir patirtis nuo suvokimo yra, ta prasme, jausmai nuo suvokimo yra labai skiriasi, nes jausmai jie ateina, jie nueina. Taip. Bet suvokimas jis išlieka. Čia kaip tas tiesos kažkoks. Įvardyjimas mm-hmm. tiesos, mm-hmm. jo. Kad vat, mano tiesa yra Jėzus ir aš dabar, mm-hmm. vat, tas Jėzus, kurį aš ir studijavau, ir meldžiausi kuriam, ir norėjau vat, čia jam tarnauti kaip kunigas, jisai kažką sako man daugiau, klausyk, aš noriu iš tavęs daugiau. Ta prasme, tai yra baisus dalykas, kai Dievas sako, aš noriu iš tavęs daugiau. Jokūbai, tu sakei, kad ta patirtis buvo tokia maldos, ar ne, gilios maldos patirtis. Bet šiandien klausytojai galbūt klauso ir, žinai, kelia savo klausimą, nu gerai, noriu pabandyti vat melstis, bet niekada nebandžiau. Ar tai turi būti poezijos pavasaris ir mes turim staiga pradėti deklamuoti eilėraščius, kažkokius, na, tono reikia atitinkamo šviesos efektų ir dūmų mašinos. Kokia ta malda turi būti, kad jie išgirstų Dievas? Ir galbūt kartais gal jis mūsų negirdi? Kas yra ta malda? Pirmiausia, tai, ką aš pradžioje, reiškia, savo
dvasinio gyvenimo, jau tokio rimto dvasinio gyvenimo pradžioje suvokiau, kad Dievas yra klausantis Dievas, tai yra jo svarbiausia savybė. O jis klausytis labai gerai moka, ta prasme jis manęs nepertraukinėja, jisai klausosi. Ir vat pasižiūrint vat krikščioniškąją tradiciją, mūsų bažnyčios tradiciją, kai tu ėmi maldas, pavyzdžiui, kurios jau yra užrašytos, kad ir maldaknygės ir taip toliau, jos nėra apie, jos yra su. Reiškia, tai yra kalbėjimas, nes iš bažnyčios tradicijos ateina vat, būtent tos maldos, kurios buvo, ne šiaip susėdo, žinai, vyskupai, kardinolai, davai parašykim maldų, žinai, tiems žmonėms. Pirmiausia, tai yra žmogaus kalbėjimas. Kažkas kalbėjo tos žodžius ir jisai išsakė juos ir jisai juos užrašė. Ir malda yra vat, būtent kalbėjimas, aš kalbu Dievui. Aš kalbu Dievui, kuris ne šiaip yra beveidis kažkoks, žinai, kažkokia dievybė, energija, dar kažkas. Su energija nepasikalbėsi, ta prasme, aš negaliu kalbėti su elektros lizdu, taip, nes tai energija ateina, žinai. Aš galiu kalbėtis tik su asmeniu. Ir aš suprantu, kaip vat, būtent krikščionis, ar ne, kad tas asmuo, jisai ne šiaip, kad apsireiškė kaip asmuo, jisai tapo žmogumi, reiškia, tas, su kuriuo buvo galima kalbėti netgi lūpomis. Taip. Bendrauti, ir man tai yra Jėzus. Aš su juo kalbuosi, aš jam kalbu. Tai malda yra būtent tas momentas, kuomet aš atsistoju, vat sakau, sustoju, čia ir dabar. Užsienio kalbose yra labai geras žodis, kurio lietuvių kalboje neturime. Prancūzai sako présence arba presence angliškai. Akivaizda. Akivaizda, ta prasme, nežinau, lietuvių kalba iškraipant prezencija. Ta prasme, vat buvimas čia ir dabar, sustojimas ir kalbėjimas jam. Ir kalbėjimas ne šiaip mantrų, tai yra kalbėjimas asmeniui, kuris turi labai aišku vardą. Sakymas tu. Sakymas tu. O Jokūbai, kai tu eini su abitu, žmonės paprašo tavęs, kad pasimelsk, broli. Yra buvę. Yra buvę. Yra buvę, jo. Aš žinau, kad mes pabaigoj laidos klausysimės tokios dainos. Andriaus Kulikausko atliekamos Ateina Dievas. Ar šita daina tau kažką sako? Ką ji tau sako? Tai šiaip aš ir parinkau šitą dainą. Taip, taip. Tai šita daina būtent ir kalba man kaip vienuoliui apie Dievą, kuris keliauja žemės keliais. Ta prasme, ne kažkoks ten padangių, žinai, vėjas, žinai, dar kažkoks kosminė energija. Tai yra Dievas, kuris vat, ateina Dievas. Ir vienuolis yra tas, kuris ateina kartu su tuo Dievu. Ir netgi man atrodo, vat, būtent vienuolis ir turi būti kaip ženklas to ateinančio Dievo. Ta prasme, žvelgiantis į žmogaus veidą, žinai, žvelgiantis į kartais abuoja tą žmogaus veidą, ar ne, kas slegia tą Dievą, ar ne, išgyvenant, sako, galbūt tai mano nuodėmės, ar ne, kas yra nuodėmės, tai yra suskaldytas santykis. Vat būtent, Dievas eina, nuliūdęs, ar ne, visas susikūprinęs dėl to, kad, nu, vat, prarado santykį, bet jisai nenustoja eiti vieškeliais. Ta prasme, ne tai, kad gražiais mūsų vat, prospektais, ar ne. Jis eina žmogaus gyvenimo vieškeliais. Ir mano gyvenime, tai, kuo aš dabar gyvenu, ar ne, yra būtent ėjimas žmonių gyvenimo vieškeliais. Kuomet, vat būtent, einu ir bandau matyti pasaulį ir žmonės taip, kaip vat matytų tas Dievas ateinantis vieškeliu. Ačiū, Jokūbai. Su jumis buvo vienuolis dominikonas, kunigas Jokūbas Marija Goštautas, vaikščiojantis ne tik prospektais, bet ir mūsų vieškeliais. Čia buvo Viktorija Urbonaitė ir laida Pažinimai. Šią ir visas kitas laidas jūs bet kada rasite LRT radiotekoje. Iki pasimatymo kitą trečiadienį.